sveikai išnešėm kailį mes šiandieną iš tikro ir sunku patikėti iš tikro, kas net nežinau, kas vyrams nutiko ir kodėl žaidė su tokia energija nuo pat pradžių ir klaidos, kurias darė žaidėjai, tai tikrai yra neatleistinos. Tiesiog atidavinėjom kamuolius į rankas ir po tokių atakų, tai tikrai nusvirdavo rankos jiems patiems gal ir dirbti. Iš kitos pusės vėlgi, jeigu būdavo geri puolimai, tai mes laisvi nesusimėtėm metimų. Bet smagu, kad komanda nepasidavė, kovojo iki galo. Ir paskutinės 6 minutės tikrai sužaidė gerai, būtent gynyboje. Pavyko sustabdyti, gauti greitų atakų. Tai belieka pasidžiaugti tik dėl to, kad tikrai parodė kovingą charakterį vyrai. Kada vyko tas persilaužimas? Brunas Urbonas išskyrė tą epizodą, kai buvo pelnyti du taškai su pražanga, po to sportinė pražanga iš esmės viduryje. Ar tada buvo tas lūžis? Tai būtent jo, likus 6 minutėm iki panašiai iki varžybų galo. Ir galbūt aš tai ten išskirčiau vieną ar kitą momentą, nes mes tikrai dar prieš tai turėjom laisvus metimus, kuriuos galėjom susimesti, nesusimėtėm. Tiesiog mums pavyko juos stabdyti ir mes juos sustabdėm. Iš ko gavom tikrai, išėjom greitai į puolimą, gavom greit transitioną žaidimą 2-2, kas tikrai mums pasisekė ir mes pelnėm lengvų taškų. Tris kėlinius su pusę mes kontroliavom labai puikiai situaciją. Čia kas ar žiūrėjo, ar nežiūrėjo, ir pagal statistiką gal ne daugiau. Gal likus 4 minutėm visiškos kvailystės. Po švilpuko blokuojamas kamuolys. Nu, mūsų nauja komanda dar reikia matyti, pasakyti ir tokius dalykus. Buvo įskaityti 2-1, tada tyčinė pražanga vidury aikštelės, kur tur aiškiai tyčinė pražanga. Nu, tai tiesiog reikia suvokti tokius dalykus. Mes tiesiog paėmėm ir atidavėm iniciatyvą ir atidavėm tą, kaip čia pasakyti, tą visą darbą, jausmą, kur mes, nu, praktiškai, Panevėžys nelabai, būsiu atviras, nelabai turėjo variantų, bet mes paėmėm ir padarėm tokius 6 taškus, už dyką atidavėm. Na ir tada, aišku, tie 4 taškeliai lieka, tada kabinas iš paskutinių Panevėžys ir jie tą padarė. Mesgi iš pokrepšio prametėm, laisvus 2-3 taškus prametėm. 2 kartus iš pokrepšio ten galėjome mes. Nu, vienu žodžiu, tada sprendimai tokie, kada ateina tokia įtampėlė, sprendimai atsirado tokie neteisingi vėlgi puolime. Ir mes sustojom, nors liktai ryžaidėm, tą kamulį negali pykti. Aišku, buvo porą kartų perskubėta iš žaidėjo ir dar kito žmogaus, bet iš principo aš negaliu būti labai, labai nepatenkintas žaidimu, bet aš nepatenkintas rezultatu. Bjaurus rezultatas. Iš tikro, taip kaip mes kovėmės, taip kaip mes dirbom, taip kaip buvom kartu visas rungtynės ir kaip galėt įdavėm tiesiog tą pergalę, tai iš to labiausiai nepatenkintas. Tiek. Stenėm, turbūt buvo labai geras pasiruošimas, nes kartais matėme, kad atrodo jūsų žaidėjai kamuolį kaip ir esu kamuolį, nes 4-5 kartus atimėt kamuolį, tiesiog elementarizuotas situacijas atskiravo. Mes iš tikro ruošėmėms. Mes ruošėmėms prieš visas komandas taip pat, kaip ar prieš Lietkabelį, ar prieš nesvarbu ką. Ar dabar reikia žaisti prieš Klaipėdos AK servizą. Mes prieš visus stengiamėms pasiruošti kruopščiai ir matyti, kas ir gerai blogai. Tai gal kai kas ir pavyko, be abejo. Tai sakau, 36-37 minutės mes viską gerai darėm iš tikro. Labai buvo smagu žiūrėti, viskas gaudavosi, ką susitarėm, ką padarom, bet ten kažkur tiesiog nu, gal kažkur įsakmė Karolio iš pokrepšio pramestas metimas iš pokrepšio. Tai truputį gaila tokių momentų. Viskas galėjo būti kitaip. Akimirkos gyvenimo. Krepšinis tokios akimirkos. Na, tiesiog, kodėl jos ateina vieną kartą geresnės, kitą kartą blogesnės, tai čia jau nei mane klausimas. Bet aš galvoju, mes geras rungtynės šiandien žaidėm. Man tas patiko, kad mes dėjom žingsnį į priekį kaip komanda. Iš tikro, žaidimas buvo brandus ir geras tokį, kokį aš noriu matyti ateityje. Aišku, davė savo tai, kad ir rotacijoje turėjom žmonių, kad jau nebuvo tokio ir nuovargio kai kuriem, ir tos galvos šviežesnės. Tai šitie dalykai tikrai prideda.
Bet dar daug dirbti, sakau, tokie elementarūs dalykai, kaip kada bauduoti, kada blokuoti kamuolį, dar ir apie tai reiks kalbėti, pasirodo. Karolis Gušikas labai skaudžiai nukrito, kas jam nutiko? Nu, jį ten tiesiog šokimo metu jį ten pervertė, jį ten stumė tuo metu, tai jisai krito nugaro žmogus, nežinau, kodėl ten tos baudos nebuvo, matyt nebuvo. Bet šiaip nebūna taip, kad žmogus paima, pašoka į orą ir krenta ant nugaros. Tai taip truputį keistoka buvo ta situacija, bet tiek to. O kaip ten bus, aš nežinau. Medikai pasakys. Ryt po ryt. Po pirmų rungtynių sezono kalbėjot, kad daužėt lanką, ar ne, 1.15 šiandien puikiai pataikyt iš toli. Ar varžovai rizikavo gynyboje ir jūs nubaudėt? Tam tikra prasme mes darom tuos, sakykime, tas situacijas, kuriuose norim išmesti ir kai kurios jos gavosi iš tikro ir gan neblogai. Be abejo, pridėjo ir žaidėjų naujų ateimas, tai kurie jau geba pataikyti, tai natūralu, bet tai jo, smagu turėti ten 10 tritaškių per rungtynės, visai kitos erdvės atsidaro, tai kada tu daužai jaučia komanda priešininkų, kad reikia spaustis, dabargi prieš mus spaustis gal nevertėtų.